Sveiki žiūrovai, vat tokią aplinką mes turim, lietus, sniegas ir vat šio vaizdo įrašo pradžia. Mes turime naują objektą ir tas objektas tarsi transformeris. Labai daug įvairių niuansų, detalių. Šiandien su jumis ir pabandysiu pasidalinti. Pasižiūrėsite, ant kiek viskas baisiai ir vat, žodžiu, tokia pradžia. Bet aš tikrai įsitikinęs, kad mes daeisime iki galutinio tikslo ir pasidarysime iš šio būto saldainį. Bet tam tikrai prireiks labai daug pastangų. Nu, vat, nežiūrint į orą, nežiūrint į tą vat likusį sniegą, lietų, važiuojam į objektą pasižiūrėti, kaip ten viskas atrodo. Važiuojam. Užeikim į šį pragarą ir pasižiūrėkim, kas čia vyksta ir iš viso bendrai aplamai, kaip atrodo šis būtas. Kaip visada labai baisu, va ta pradžia, kai reikia viską ardyti, viską išvežti, o tada, kai jau turėsime betoninės grindys, turėsime pertvaras, tai visai ir kita išvaizda. Nes šiai dienai, tai čia paprasčiausiai turbūt mažiau žodžių, eikime pasižiūrėti, koks būtas transformeris, vat ką mes turime šiai dienai. Jūs ruošitės remontuoti savo būstą, tai viskas labai paprasta. Užsirašykite remontui iš anksto, kad nebūtų tą pačią dieną, jūs skambinate ir Ruslanai, aš noriu remontuoti savo būstą. Ne, žinokite, taip nebus ir tikrai nesigaus. Visų pirma, reikia pasidaryti dizain projektą ir techninį planą, kad žinoti, kaip bus vykdomas visas remontas ir iki kokio rezultato mes eisim su jumis drauge kartu. Tada pasiskaičiuojam sąmatą, o tada jau ir pasirašomas sutartys remonto darbams. Tai siūlau jums iš anksto susisiekti su mumis paprasčiausiu būdu, vat paliksiu elektroninį paštą štai čia apačioj. Rašykite mums, aprašykite visą situaciją, kokią jūs būtą turite, kokį remontą jūs norėtumėte gauti ir mes būtinai jums atsakysime. O kad neliktų abejonių, paliksiu mūsų potencialių klientų porą atsiliepimų. Tikrai pranoko lūkesčius, jisai buvo padarytas kokybiškai, bet koks mažas ten trūkumas buvo pašalinamas. Darbą jūs atlikote puikiai, man tikrai labai patiko, kaip jūs dirbate, kaip jūs viską darėte, tai tikrai žavėjausi. Alicija, jūs galėtumėte rekomenduoti ir toliau mūsų įmonę? 100% taip, nes, sakau, pati esu patenkinta. Labai puiku, kad nereikėjo nieko daryti pačiai, kad visko pasirūpinot, visko apsiėmėt. Štai čia tamburas ir mes turėjome parketlentis, bet prieš tai visi galvojame, kad turime perdangą, betoninės grindys ir ant jų buvo sudėtas laminatas, man atrodo laminuota danga. Taip pat ir kambarys. Tada iš tamburo mes judame šitą kambarį, čia pilna šiukšlių, pilna dulkių, net neįmanoma kvėpuoti. Aišku, meistrams labai sunku dirbti, toksai darbas nėra labai, sakykime, švarus, bet ką padarysi. Turėjome šalia šio objekto dar labai panašų objektą ir net ir tas pats statytojas, nes namas irgi viskas tas pats atrodo, bet viduj mes turime visai kitokią situaciją. Pačioj pradžioje mes galvojame, kad čia mes turime betoninės grindys per visą būtą ir kad tų problemų iš viso išvengsime. Ta prasme, pilsime savaime išlyginamąjį mišinį ir pasitvarkysim, klijuosim vinilą. Bet ne, pasirodė taip, kad ant senų lagių buvo sudėtos parketlentės, o virtuviai buvo betonuotos grindys, taip pat ir vonioj. Tai žodžių nėra žodžių. Dabar viskas atrodo štai taip, labai daug šiukšlių. Mes norime pilnai viską surinkti ir užsakyti vieną konteinerį ir išgabenti iš šio objekto į sąvartyną. Dėl lubų irgi galite matyti, kad buvo gipskartonas, dalis buvo lyginta, kita dalį buvo padaryta iš gipskartono. Viską išardom ir irgi keliauja į sąvartyną. Tada kas įdomu, vat būtent čia ta virtuvėlė, aišku, mažas plotas, gal anksčiau taip ir darė. Nu, ta prasme, nes remontas buvo darytas prieš 20-25 metus,
ir nežinau, va, tokiais gabalais čia va darom, čia va gal taip, čia iš viso už mano nugaros mes turime iš medžio padarytą konstrukciją. Kaip judėsime mes? Mano pasiūlymas toksai, išardyti pilnai iki perdangos. Šios sienos, kur yra vonia, irgi viską išardysim, sumontuosime naujai iš gipskartono. Pasimsim knauf profilius, dvigubą gipskartoną žalę ir sumontuosime, kad būtų viskas lygiai. Nes tikrai, va, žiūrint, va, viskas juda va taip, tikra gyvatė ir mes turime ne pagal gulšiuką sienas. Tai jo, tikrai reikia ardyti. Betonas irgi nešvarus, iškart neįmanoma paskaičiuoti, kiek tas darbas kainuoja, nes daleiskim, jeigu pasimti seną statybą, vat blokinis namas, ne, mes daug maž ten įsivaizduojam, kad yra betoninės grindys, kiek jų storis ir maždaug koksai konteineris reikalingas ir kiek laiko užims. Čia iš viso nieko neaišku. Meistras sako, kad čia ir plytų yra, ir medžių, ir lentų, žodžiu, viskas čia buvo prikrauta ir dar kažkoks tai smėlis. Tai vat bandysime viską išardyti, išvalyti patalpą, o tada judėsime į priekį pagal planą, nes yra sudarytas design projektas ir techninis planas, viską darysime pagal jį. Dėl ko dar buvo toksai sprendimas išardyti šitą sieną, nes paprasčiausiai, kai buvo nuimtos plytelės, čia yra fasadinis tinklas ir tos plytelės kartu su gipsiniu tinku ir visos sienos, visos kreivos. Čia dabar naudoti medžiagas, daleiskim, tinkuoti sienas, kažką tai čia bandyti ištampyti iš tų sienų. Labai daug pastangų, tikrai, ir tų medžiagų prireiks, ir dar vis tiek pasidarysime tokį sumuštinį, ne? Čia prilipdysim, ten trupučiuką prilipdysim, ten papildomas kampas, tai vis dėlto geriau sumontuojam profilius, gipskartoną žalę, bus viskas lygiai, super čikiai idealiai ir galėsime vonioje paklijuoti plytelės irgi, mums nereikės tinkuoti, daryti papildomų darbų. Čia irgi, kai pradėjo meistras ardyti, mes iš viso galvojame, kad buvo, kaip ir normalūs žmonės visada surinka pertvaras, sienas, o tada montuoja gipsinės lubos. Čia buvo beleka atvirkščiai, net nesuprantama, kaip čia buvo padaryta, nes reikėjo priimti sprendimą, viską išardyti, visą nuimti tą gipskartoną, kas neįeidavo į mūsų planus, o toliau daryti vėl naujai. Tai vat, šiai dienai situacija tokia, šita siena atrodo štai taip ir čia vat irgi labai blogai priklijuotas tinkas. Aš tikrai nesigailiu, kad priėmėme sprendimą ardyti šitą sieną, nes šitą sieną nėra nešančia. Apie elektrą. Iš akies, va čia 1,5 kabelis, čia viršui ant sienos, ta prasme viršui 1,5, o prie to 1,5 pajungtas 2,5. Tai tikras chaosas ir viską keisim. Atvažiuos elektrikas, viską padarys pagal planą ir pagal naujus standartus, kad būtų viskas patikima ir saugu. Aš jau šiandien nekalbu apie paslėptus defektus, kur yra susukti laidai, nežinia kaip, gal ten sulituota ir padengta izoliacija, bet vis tiek va taip lubose ar kažkur tai, kur paslėpta konstrukcija, toj pačioj sienoj, kur ištinkuota, ne viduj, palikti sujungtus laidus, negalima, čia iš viso kažkoks tai bardakas ir tikra nesąmonė. Tai va tokių vietų toj porą parodysiu. Šitą, kur virtuvinė ta siena, reikia turbūt nuimti visą tą tinką iš viršaus kartu su tinkleliu ir ištinkuoti naujai. Paprasčiausiai kitos galimybės mes neturim, sieną ardyti negalima ir, aišku, reikia atsikratyti visų tų šiukšlių. Atrodo taip baisu. Dėl elektros instaliacijos, vat, tokie niuansai, vat čia gabalas lubų buvo paslėpta. Vat čia vienas, kitas iš viso sujungimas 3 laidai, 3 laidus turim. Ir kas įdomiausia, šis laidas 1,5, bandysiu parodyti. Tai žodžiu, ant laidų nieko neparašyta, šis 1,5, prie jo prijungtas, nežinau kas čia buvo, 2,5. Faina, ne? Radiatorius irgi keisim, užsakovas sakė, kad nori pakeisti. Langus negalim užsakyti, nes vis dėlto reikia išardyti visą konstrukciją, o tada jau matysim ir žinosim, kaip čia kas. Turbūt reikės trupučiuką dar pakelti aukščiau, nes ir langai tada pasikels irgi trupučiuką aukščiau. Tai vat, dėl šito, kol neišardysim, vat, vienas dalykas,
Viens darbas prie kito paprasčiausiai pririštas ir viskas. Ir niekur nepasprūksi. Be pelėsių, aišku, irgi neapsieinam. O štai čia balkono durys buvo įėjimas į balkoną, nes trupučiuką pasidaryta rekonstrukcija. Ir kas svarbiausia, tai blogiausia vata, sudėta gabalais. Iš viso negalima taip daryti, jeigu dedame vatą, tai reikia dėti taip, kad kuo mažiau būtų visokiausių sujungimų. Nes mes tada prarandame ir garso izoliaciją. Aišku, apie šilumą tai čia mes kaip ir nekalbam, nes viskas tai randasi viduje. Taip, vonia atrodo štai taip, daug mažiau vaizdas jau atsiranda, nors ir viską išardysim. Ir tos pačios grindys, ir sienos pilnai irgi griausim. Nes čia raudonų plytų ir, žodžiu, labai plona siena. Čia reikės pasitvarkyti, visokiausius tos klijus pašalinti. Tada ištinkuosime naujai sieną, kad būtų viskas lygiai, turbūt pagal gulščiuką, būtinai darysime pagal gulščiuką, kad būtų ir kampas 90 ir kad mes galėtume normaliai čia sumontuoti dušo padą. Taip pat iš tokių bjaurių darbų tai reikia sutvarkyti šitą vamzdį, nes jisai buvo paslėptas po gipsinę sieną. Aišku, toksai jo avarinis ir reikia kuo greičiau pasidaryti šitą darbą. Taip pat gerai būtų keisti stovą, bet aišku, čia nieks mums neleis. Paprasčiausiai bandysim prie to pagrindinio trišakio prisijungti ir pasidaryti, išvesti visus vamzdžius naujai. Tai tokie čia reikalai. Irgi labai įdomus sprendimai, aišku, dėl to pačio gyvatuko, nes tie vamzdžiai jie grinai ateina iš perdangos, iš apačios ir reikės daryti papildomų kažkokių tai karabėlių, kad viską pašalinti, kad mes nematytume. O taip pat ir pasidaryti langelį, kad turėtume prieimą prie viencelių. Tai toksai čia būtas. Ir tokia būna turbūt. Dabar apie šitą betoną, kur į vonią, jisai aukštesnis negu tas buvo 1 comu. Ten 1 ar 1,5 como skirtumas. Tai net ir jos surišti neįmanoma. Jeigu būtų vienodas aukštis, dar galima būtų kažką tai pamastyti. Bet tokiu atveju, nesąmonė. Siūlau iš karto, jeigu patiko šis vaizdo įrašas, prasinumeruokite šį kanalą, kad ir toliau stebėti, kaip vyks remonto darbai šitam bute, nes tikrai bus įdomu. Kodėl vadinu būtų transformeriu? Jūs turbūt ir patys jau supratot, kad viskas gabalais, ten trupučiuką prilipdyta iš betono, ten iš kažkokių tai šiukšlių pasidarytas betonas, toliau pertvaras buvo montuotos po to, kai buvo sumontuotos lubos, ir taip nežinia kaip visokiausiai įvairiais gabalais buvo tvarkytas šis būtas, tarsi transformeris. Viską noriu išvežti į sąvartyną, paprasčiausiai išbetonuoti naujai, sumontuosime naujus langus, o tada ir visi tie reikalai su pertvarom, naujos lubos, nauja elektroinstaliacija ir labai turiu didelį norą pasitvarkyti šį būtą, pasidaryti iš jo saldainį, o ne taip, kad ten viskas gabalais. Būtinai pasidarysiu apie šį būtą atskirą grojaraštį, kad jūs galėtumėte grinai stebėti ir žiūrėti apie šį būtą, kaip ten buvo pradėti visi darbai ir kuom viskas pasibaigė. Ta prasme, galutinių superinių rezultatų. Kai visada noriu palinkėti jums gerų, gražių, kokybiškų remontų, labai daug laimės, sveikatos, geros savijautos, o taip pat ir nuostabios nuotaikos.
Nepamirškit kito vaizdo įrašo, nes mes su jumis pasimatysime jame. Viso čiau, iki sekančio video.